Tai vat, mes atvažiavom į šventąją, pasivaikščiom, Giedra norėjo tyra, žinas kainą, kad 3 eurai jinai atsisakė ir sako, geriau nusipirksiu paėst. Dabar mes sugalvojom genialią mintį, tai nusipirkom tabako ir gigantišką šerbetą, kurį mes miksuosim su savo barmeniškais įgūdžiais, tai vat, pilam ir ragaujam. Tai vat. Ir dabar vyks pamokėlė, kol jos neišmoks, jos neišeis iš tų kambarių, nes aš... Ne, per daug. Eik, Eurika. Oh, shit. Let's go. Tai ne? Jo. I wanna party. Ten skilė. All night. I wanna go. Toilet. Old school toilet. Aš su plaukais prasiplėšiau vėl. Au! Sėdi nelįsimą vietą. Yeah, fuck the rules. You believe you can fly. You believe. Viskas buvo caught on camera. Ačiū, Mildai. Dabar tik fumo? Pizza! Vienu žodžiu, ką galiu pasakyti? Žmogus negali būti nelaipingas, laikydamas kvintos tokias picukės. Kebabų pizza ir kaprizingoji pizza. Žinot kodėl? Nes mes šiandien norėjom kebabų ir šiandien norėjom pizzas. Ir mes gal radom kompromisą. Kebab pizza. Ne, ne, picų nėra. Jos suvalgytos Giedrės pilvuke. Giedrė, harpija!